Nu ką, draugai, sveiki gyvi. Nuotaika pas mane gera, kovinė, o kodėl taip yra? Dėl to, kad mes nugalėjom. Vienoje situacijoje mes nugalėjom, vienam žingsnėje mes nugalėjome. Tai būtent dėl Dominikos Kaupaitės. Tokia nuotaika gera dėl to vaiko, nes tas vaikas, manau, kad Dominika Kaupaitė greitų laikų jau grįž namo. Močiutė parašė penktadienį prašymą, kad teisėja leistų greičiau vaiką parvežti namo, nes, suprantat, mūsų teismų pasirodo toksai teisinis nihilizmas, toksai išsigimimas teisinis, kad tave nuteisė ir sako, tu jau laisvas, bet mes dar tavęs nepaleidžiam, nes įkalinimo įstaiga dar gali tave apskųsti. Apskųsti ir pasakyti, kad tu reikalingas čia ir mes tavęs nepaleisim, įsivaizduojat. Tai lygiai tas pats atsitiko su Dominika Kaupaitė, ta pačia mergaitė, dėl kurios mes kovojom, kur rytais 8 valandą eidavom prie vagies bandito ir nusikaltėlio Mindaugo Sinkevičiaus darbo vietos, kurioje jis nebūdavo niekados, beje, ir jis ir dabar nedirba, jo ir dabar darbe nelabai kada surasi. Tai vat, eidavom tenai prie tos vietos ir visą laiką rėkdavom, protestuodavom, darydavom, reikalaudavom, kad vaikas būtų gražintas, nes vaikas jau 10 mėnesių yra nelegaliai laikomas įkalinimo įstaigoje, tai yra, kuri vadinasi, tipo, ale vaikų namai, ar ten, ar globos namai, ir taip toliau, ir taip toliau, įsivaizduojat. Tai vat, sakau, finalas kol kas toksai gavosi labai teigiamas, tai teisėja, apie kurią aš iš tikrųjų galvojau, kad 99%, kad jinai tikrai to vaiko nepaleis ir tikrai toliau laikys tenai, nors iš tikrųjų, nerealiai pažeidžiami įstatymai, jūs įsivaizduokit šeimą, kurioje auga 4 vaikai ir vienas vaikas iš to šeimos paimamas ir vaikas, kuris turi tokią dalinę negalę ir paimamas, o visi 3 kiti likusiai paliekami, reiškia, 3 visiems tiem tinka viskas gyvenimo sąlygos, o Dominikai Kaupaitei pasirodo nebetinka, įsivaizduojat. Bet paskui, kai pradėjau gilintis per visas tas peripetijas, kiek tie globos namai, kokias sumas pinigų gauna iš valstybės už kiekvieną vaiką, koks vyksta ten visokios nesąmonės, kaip vaikai yra transportuojami į ūsienį, kaip yra pardavinėjama viskas ir taip toliau, ir taip toliau. Viskas pastatyta ant pinigų, viskas. Ir tas pasirodo Dominika Kaupaitė mūsų savivaldybėje buvo parduota. Tiesiog parduota. Ta pati Demidenko, tas pats Sinkevičius, dar ten keli žmonės sudalyvavo viename bendrame sandėryje su globos namais ir už kaip sakant, už nemažą sumas pinigų Bach padarė greitai vaikutį, vat, tokį su negalę, kuris valstybei kainuoja. Aš dabar, sakau, nenoriu klysti, bet vaikas, kuris turi dalinę kažkokią tai negalę, kuri yra papildomi visokie ten jo, kaip sakant, gyvenimo reikia jam padėti, jam, man atrodo, į mėnesį apie 4 tūkstančius eurų iš valstybės eina pervedama į tos globos namus, įsivaizduojat? Tai vat įsivaizduojat, kokios šaibos sukasi tenai. Toliau, sakau, Dominika, kaip ir planuojam šią savaitę, vat ateinančią savaitę dabar su močiutė, gal jeigu teisėja patvirtins dar kartą, reiškia, patvirtins, kad vaikas galėtų greičiau grįžti, tai mes šią savaitę ją atsivešim, aš padarysiu vėl reportažiuką, gal tiesioginį, gal netiesioginį, nežinau kokį, bet viską parodysiu, kaip vaikas džiaugiasi, kaip viskas vyksta gerai, aš manau, kad mes šitoj byloj laimėjom. Bet, Sinkevičiau, neatsipalaiduok. Tu toliau būsi viešinamas, toliau bus pasakojama apie tavo nusikalstamas veiklas, apie tavo sėbrus, kurie su tavim kartu eina, apie visą savivaldybę, kuri paskendus mele ir šūdų krūvoje didžiulėje. Ir daug visokių dar prioritetų mes ten papasakosim, tokių negražių, tai vat. Ką, draugai, sakau, džiaugiuosi už Dominiką Kaupaitę, jinai, manau, kad greitų laikų bus po 10 mėnesių įkalinimo, nelegalaus įkalinimo bus parvežta namo, toliau irgi mes nepaliksim to viso reikalo ramybei ir manom, kad tam vaikui priklauso didžiulė kompensacija ir ne iš valstybės, o iš tos instancijos ir iš šitų išsigimelių savivaldybėje priklauso didžiulė kompensacija tam vaikui už tai, kad jisai buvo 10 mėnesių pralaikytas visiškai nelegaliai ir protų nesuvokiam, nesuvoksiu už ką.
Tai va, draugai, toliau, nu ką, Jonavos meras mūsų toliau siautėja, darbo vietoje jo nėra, labai retai jisai pasirodo. Šiandien kaip tik praeidinėjau pro tą taką, pėsčiųjų taką, kur yra tas NATO sankryža, jeigu atsimenat, kur rodžiau, kur 300 metrų kelio yra dar posovietinis palikimas, kur duobė ant duobės ir lopas ant lopo. Jūs įsivaizduojat, lopas ir tame lope dar kitas lopas yra. Nuvažiuosiu rytoj, gal net nuotraukas padarysiu tokios vietos. Va ten tai kosmosas, kelias kosmosas yra. Tai yra būtent, sakau, parodo visą lietuvišką, vat visą grožį lietuvišką, kaip Lietuvoje yra, nėra pinigų, ES nebefinansuoja viskas ir nustojam viską daryti, viską tvarkyti ir taip toliau. O jeigu tvarkom, tai tik tai, kaip sakau, iš taupyklės kažką tai išsibarstėm ir dabar jau makaluojam. Tarp kitko, žinot, kad Lietuva ES yra skolinga 60 milijardų eurų. Tai va, tokie duomenys, įsivaizduojat, kur tie 60 milijardų, sunaikintos įmonės, sunaikintos visos, nežinau, gamybos cechai, visokiausi viskas naikinama yra. Lietuvoje dabar už tai atsirado 501 milijonierius, kurie dabar per visus galus rūrina mūsų darbo liaudį, apkrauna mokesčiais, mokestinė belė kokia sistema. Nu, mokestinė sistema tai yra protų nesuvokiama, kainos irgi protų nesuvokiamos, matėt, kas nuvažiuojat į ūsienį, kas važiuojat į tą pačią Lenkiją, ar kur visur, kai kurios prekės dvigubai yra pigesnės. Nereikia net į Lenkiją važiuoti, jūs nuvažiuokit į parduotuvę merę, tiesiog į merę nuvažiuokit ir šakoti, pabandykit nusipirkti šakoti, merei šakotis kainuoja 7 eurai, o už 30 metrų iki parduotuvė lygiai tas pats šakotis kainuoja jau 15 eurų, įsivaizduojat? Tai va, tokioj va valstybėje mes gyvenam. Toliau, kaip ir minėjau, Dominika Kaupaitė grįžta namo, tai čia sakau, mūsų šitų visų protestų, mūsų šitų kapojimusi su Jonavos vienu tokiu nusikaltėliu Mindaugu Sinkevičium ir jo visų šitais banditais, tais ten Demidenko vaikų teisių vadovė ir taip toliau, kaip ir sakau, pergalė, tokia mažytė pergalė, aš manau, kad tai bus paskutinė, galbūt daugiau nebevyks teisiniai procesai ir vaikas tikrai bus paliktas ramybėj ir vaikas grįš į šeimą ir viskas bus gerai. Ką toliau? Toliau visi laukia žinių apie Antaną. Tai va, apie Antaną žinios irgi, kaip sakau, geros ir blogos. Nu, Antanas pirmiausia, visi suvokėt, kad nu, uždarytas yra, nu, vėl. Nu, mes neturim žodžių, neturim komentarų. Žmogus uždarytas į kalinimo įstaigą, izoliuotas nuo savo šeimos, nuo savo vaikų. Vien dėl to, kad vienas teismas nuteisė, kitas išteisina, trečias vėl pradaro, primakaluoja ir reiškia, aš nežinau, aš nesigilinau į bylas niekur, bet aš manau, kad tikrai galima daug buvo humaniškesnių būdų kažkaip tai jį palikti laisvėje ir visa kita, bet jo nepaliko. O dėl ko jo nepaliko? Dėl to, kad jie suvokė, kad tai ateina nauja jėga, nauja potenciali jėga, kurie šituos išsigimėlius visus dabar sėdinčius ten valdžioj gali pakeist ir nuverst. Su juo ateina irgi žmonės iš tautos, iš šitos barikadų pusės, iš šitos varguolių barikado pusės, ateina su juo kartu ir mes norim pokyčių. Mes norim pokyčių, norim pakeist visą tą sistemą kardinaliai. Aš jau nekartą anksčiau esu minėjęs ir daug dirbdavau ir važiuodavau, nu, dėl Deimantės kėdytės. Jeigu atsimenat, vaikas yra jau, kaip jau minėjau, jau dabar jau taip, dabar jau bus 9,5 metų, kaip nužudytas yra. Aš netiksliai maždaug žinau datą, kada jinai buvo nužudyta. Ir bandžiau kalbėti ir su tuo pačiu Gražuliu, ir ten su kitais visais tais Seimo nariais, tokie, kurie ale, ten palaiko tautą ir taip toliau. Bet vos tik pradėdavau kalbą apie šitą Deimantę kėdytę, automatiškai kai galvos va taip būdavo nuleidžiamos ir viskas, tuo viskas pasibaigdavo. Įsivaizduoja, draugai? Tai vat, aš manau, kad kada mes su Antanu papulsim į aną barikadų pusę, pirmų klausimų bus pakeltas esminis toksai dalykas, tai būtent Deimantės kėdytės nužudimas. Vaikas yra nužudytas, šitą aš jums užgarantuoju 100%. Ir tik tai tie, kad sakau, didžiausi nusikaltėliai dabar sėdi tenai valdžioj ir Skvernelis, Požėla, Sadeckas, ten vardyt, iki 50 pavardžių, kurie yra susiję su šituo klanu, kuris būtent dabar irgi destabilizuoja visą valstybę, klanas, kuris naikina viską, tautą naikina, aš nežinau, kokie jie ten planai, mes negalim nieko pasakyti,
jums, suprantat, nes mes esam irgi toje pačioje barikado pusėje kaip ir jūs. Bet kada mes papulsim į tenai, į aną pusę, mes viską sužinosim. Žinant Antaną, žinant mane, žinant kitus mūsų, mes Lietuva partijos asmenys, kokie mes esam, kad mes mūsų, nežinau, ar įmanoma mūsų nupirkti, ar įmanoma su mumis eiti kompromisą per finansus ir aš manau, kad mes tikrai jum parodysim, kas yra kas, kaip Lietuva yra nuskurdinta, sunaikinta, kaip valdžios atstovai naikina ir tyčiojasi jūs visus. Ir mus, aišku, tai vat. Ką, draugai, kaip jau ir minėjau, vakar buvo posėdis, neminėjau dar tiksliau, dabar miniu, kad buvo vakar posėdis mūsų mes Lietuva Kauno skyriaus ir įsivaizduojat, buvo toks unikalus atvejis, paskambina mums pats Antanas. Antanas paskambino, nuotaika gera, mes aišku ten visi greitai susišūkavom, Antanas skambina su kortelė, dar ta, žinot tokias telekominės kortelės, aš kiek suprantu, kur laiką tik tai duoda, riboja laiką, ten 10, ten 2 minutės ar kiek leidžia kalbėti, tai labai daug neprišnekėjom, bet šiaip pasi kaip ir viskas gerai, šiuo metu jis yra dar Kaune, technikos toj gatvėj tenai, kol kas nežino dar kur veš, nei kaip tenai kas bus, šiaip nuotaika gera, laikosi tvarkoj, žino mūsų palaikymą, mes kartu su juo ir viskas, manau, bus gerai ir negalvojam, kad labai ilgai jisai tenai sėdės, bet manau, kad sėdės, bet neilgai. Tai va, o šiaip svarbu, mes vėl susirinkom visas būrys, vėl žmonių atėjo, dar daugiau žmonių atėjo negu praeitą kartą, taip kad partija tikrai, mes Lietuva tikrai einam toliau renkam į savo partiją žmonės, pasirašinėkit, jeigu jums kas nors vat, pasiūlys, lapus padėtas ten pas mane šoną dabar, lapus, ant kurių reikia parašyti duomenį savo, susirašyti, įstoti į partiją, stokit pas mūsų į partiją, aš jums prižadu, kad mes padarysim tai, ko nepadarė niekas. Ir pačioj pradžioje sakau, sako Lobovui, ką tu ten veiksi tam Seime, ką tu ten toj valdžioj veiksi, taip toliau. Tai vat mano pirmų reikalų, ką aš padarysiu, aš labai noriu iškelti į viešumą būtent Deimantės Kėdytės žudikus. Būtent. Ir tie žudikai dabar šiuo metu sėdi pačiuose aukščiausiose valdžios postuose. Vienas iš jų yra buvęs ministras, kitas iš jų yra buvęs mentas, paganas iki smegenų mentas, nuo pardžios iki galo. Ir dabar jie irgi tenai taip pat sėdi. Aš jau minėjau pavardės tų asmenų. Taip kad mes įrodysim, kad jie irgi yra būtent labai stipriai susiję su Deimantės Kėdytės nužudimu. Aš jau nekalbu apie Drąsių Kėdį, nekalbu apie kitus tenai visus, kas ten vyko tie visi žudimai. Bet man labiausiai aktualu yra būtent Deimantės Kėdytės nužudimas. Ir mes ir kalbėjom ir su Antanu šitą temą, kad mes tikrai, jeigu mes papulsim į aną barikadų pusę, mes ją iš karto pakelsim į viešumą. Iš karto. Ir nuo tos temos, ta tema palies labai stipriai jų klaną, tų banditų klaną. Ir mes manom, kad būtent Deimantės Kėdytės nužudimo byla gali labai stipriai suduot labai stiprų smūgį būtent banditam, dabartiniam banditam sėdintiem valdžioje. Ir kai bus toliau, mes žiūrėsim, nes šiuo metu prokuratūra, teismai, tai yra pilnai uzurpuoti ir iš tikrųjų, tai pirmiausia reikia keisti prokuratūrą, nes tokių priedurnių prokurorų, kaip dabar, kas dabar darosi prokuratūroje, tai yra kažkas protų nesuvokiama, bylos yra kuriamos iš oro ir aplamai, teismai irgi bylas, ten sakau, ten kai pradedi gilintis, tai stogai, tiesiog patys advokatai imasi už galvų, sako, negalim protų suvokti, kas čia darosi, tai va. Kas dar, draugai, kas... Ką, kas, skiepai. Pati geriausia tema tai yra skiepai, su kuriais aš jau dirbu 15 metų ir dabar vėl žmonės pradedami gazdyti, man iš armijos žmonės rašo, irgi jaunimas rašo, ką man daryti, mane nori paskiepyti nuo erkinio encefalito, mane nori nuo to, nuo paskiepyti, iškart sakau žmonės. Aš dirbu 15 metų su skiepais, su skiepų žala. Mano yra Facebook'e grupė skiepų žala. Jums kas nors neaišku, ateikit pas mane į grupę, užsiregistruokit. Yra 18 tūkstančių žmonių tenai. Viską paaiškis, parodys, pasakys. Patys žmonės iš savo praktikos pasakys. Niekados aš jums patariu draugiškai, niekados nedraugiškai, aš iš jūsų reikalauju. Niekados gyvenime neskiepykit savo vaikų, jeigu jūs norite turėti juos sveikus, protingus, nesergančius.
Jeigu jūs suleisit skiepą, suvakcinuosit, vaikas jūsų visą likusį gyvenimą sirgs, bus luošas, bus silpnų smegenų ir taip toliau ir taip toliau. Kaip visa tai yra? Tai yra tas, kad į kraują yra įleidžiami nuodai. Nuodai, kurie nusės smegenyse ir jas vaiko kamienė smegenų ląsteles. Galit mane vadinti bepročiu, galit siūst ant trijų raidžių, ant dviejų raidžių, ne? Dvi raidės, na. Bet jeigu jūs manęs neklausysit, paskui labai labai gailėsitės. Dar kartą sakau, Facebook grupėje yra skiepų žala, užeikit į tą grupę, aš priimsiu visus, kurie turit savo profilius normalius, viską, nes ateina labai irgi registruojasi su kažkokiais priedurniškais profiliais, nepykit, bet su tokiais nepriemu, ten inkognito irgi nedarau, nepriemu, tai va. Ką toliau, kas toliau, ką dar, ką jums dar papasakot? Tarp kitko, iškart sakau, komentarai visi šitie negatyvus, kur čia vat keikėsi, kur čia kažką tai ten rašo, taip toliau, taip toliau. Kol kas palieku, netrinu ir neblokuosiu, bet vėliau ateityje pilnai bus blokuojamas žmogus ir viskas tiesiog daugiau, nu, neleisiu čia dergtis ir šūdą malt. Vėliau irgi, jeigu jum patiks mano laidos, tos va tokios vakarinės, irgi darysim skambučių sistemą, galėsit paskambyti, galėsim pakalbėti ir taip toliau. Šiandien tokia startinė laida, tai yra tokia, nu, tokia vat, pabandyti tiesiog, kaip gausis, kaip ar jum patiks ar nepatiks, kaip ar gal vakarą nenorit su manim praleidinėti, tai tada galim daugiau nebedaryti, tai va tokie va reikalai. Ką, kas dar jūs domina, papasakokit man draugai, kas jum ant širdies guli, gal dar kas nors įdomesnio yra, kad gal galvoju, nu ką, žinau. Tai va, jau pasakojau apie Jonavos merą, kad tai yra banditas, vagis ir melagis. Matėt šiandien mano turbūt Facebook'e, kur aš buvau įdėjęs, kur nufotkinau, kur prietaisas stovi prie neries, kuris skaičiuoja dviratininkus įsivaizduojat. Nu, aš dar tokio bairę, tokių nesąmonių, nu, aš visko mačiau per savo gyvenimą, per savo 50 metų, bet tokio šūdo dar nesu matęs, kad skaičiuoja dviratininkus pravažiuojančius. Ir ten pastatyta video kamera, ten pastatyta tabelis visas toksai, viskas ir skaičiuojami yra pravažiuojantis dviratininkai, jūs įsivaizduojat. Tai vat, galima pagalvoti, kiek meras investavo šaibų, kiek praplovė pinigų į už tokį šūdą, kurį pakabino belekam. Nu, kam tai yra daroma, kam? Vaikas, teisingai vienas rašė šiandien komentaruose, sako, vat, būtų labai, sako, faina, tas, kuris vaikas, kuris sutiko naujus metus šiukšlinę, arba neturėjo ką pavalgyti per tą laiką, arba iš viso aplamai šeima, kuri sunkiai gyvena, vat, atvest juos prie to, vat, skaitliklio ir paklausakit, kaip jum, vat, tokie, va, bairiai, vat, kaip jūs tą merą, vat, kaip jūs ar pateisinat. Tai va, draugai, mūsų šioj dabartiniai Lietuvoj vyksta, toliau, sakau, vyksta belekas destrukcija, mato, ūkininkai streikuoja, valstybė visa paskendusi yra mele, baimėje, Ukraina kariauja, rusai puola, čia žiūrėk, čia nesenai, kada čia palauk užvakar, ar kada jau rašau, Lietuva netrukus bus užpulta, rusų, ten baltarusų, dar ten kažkokių lenkų, ar visa kita, taip toliau, ruoškitės, visi laukit. 7 metai, kokie 7-8 metai, aš nežiūriu lietuviškų žinių, visiškai nežiūriu, bet aišku, va, turi internetą, žiūri, nori, nenori, pamatai kažkokias naujienas, tai va, įsivaizduojat, kaip galima žiūrėti tokį briedą, kaip galima į save krauti tokią negatyvę informaciją ir paskui, sakau, žmonės paskui neužmiega vakarais, nu, kažkaip sako, nafi, kas gali čia būt, kas čia mūsų laukia ir visa kita, taip toliau, įsivaizduojat. Tai va, nežinau, išmeskit lietuvišką televiziją iš šiukšlių dėžę, vienu žodžiu. Draugai, dar, dabar daug labai šneku apie rūkimą, apie rūkančių žmonės. Tai va, norit duosiu patarimą, kaip mes rūkyt. Nežinau, aišku, gal norit, gal nenorit, bet yra vienas labai geras patarimas. Kas pas mane darosi tatuiruotės, visi, aš visą laiką visiems paaiškinu. Nu, bandau maždaug įvažiuoti, ne? Žiūrėkit, be rūkimo, be alkoholio ir be kokso ir be visų kitų šūdų, juk mes galim gyventi, taip? Galim. Be ko mes negalim? Be maisto, be judėjimo, be vandens, nu, be tų, ko mums gyvybiškai jau, kas mums duota, ką mes turim, privalom naudoti, ne? Tai va, žiūrėkit, dabar jūs į save kišat savo tą mėšlą, tai yra alkoholį, tabaką, narkotikus, geriat ten visokį šlamštą ir taip toliau, ne? Dabar žiūrėkit, ką jūs maitinat? Tais vat nuodais, ką jūs maitinat? Jūs maitinat
savo demoną. Žinot, esat girdėję tokį bairį, kad pusė žmogaus yra gėris ir pusė žmogaus yra blogis. Aš iš tikrųjų iš tos temos niekada galvojau viešai, nepasakosiu ir neliesiu, bet galvoju, nu blembački, nu reikia pabandyti, gal žmonės pabandys tiesiog, aš sakau, kiek aš sugebu, kiek aš sugebėsiu jums paaiškinti, jūs, o kiek jūs sugebėsit suprasti ir paskui jūs patys darykit išvadas, ar tai jums reikia ar ne, gerai? Tai va, tai vienu žodžiu, žiūrėkit, visas tas mėšlas, kurį jūs sakau, kaip minėjau, rūkimas, alkoholis, narkotikai, ten vėl visoks šlamštas, kuris visiškai tau nereikalingas, ne, tu juo maitini savo blogį, savo demoną maitini, tą demoną, kuris tau neleidžia iš ryto atsikėlus mankštos daryti, kuris tau neleidžia eiti kažkur tai kažką tai, kur tu turi eiti daryti, bet ai, sako, nedaryk, pasėdė geriau, pagulėk ar ten į mitingą kokį ar ką, neik. Eik, sako, pagulėk, va, pasidėk prie lango, pasižiūrėk, visi durniai, jie, tu vienas protingas, nedaryk to. Ir sėdi, kas seka rūkai, arba sėdi cigaretę rūkai. Buvai, atsiprašau labai, kas čia darosi. Tai va, esmė yra tame, kad visą to šlamšto atsisakius pas jūs atsiras drąsos, atsiras jėgos, atsiras labai daug sveikatos, energijos. Dabar kaip viso to atsisakyti? Žiūrėkit. Jūs susimanėt parūkyti, ne? Vat net dabar daug, gal kai kurie, vat dabar kažkas tai, vat, žiūrit ir galvojat, o, davai parūkysiu, patogu jis pakalba, aš parūkysiu, ne? Tai vat dabar darykit taip, paprastas toks dalykas. Prieš kiekvieną kartą surūkant cigaretę, ne? Išgerkit stiklinę vandens. Tiesiog, vat, užsimaniai parūkyti, ne? Dabar, va, gerai, okei, bet pasidarykit savo discipliną, tvarką. Ir... Paimkit, išgerkit stiklinę vandens. Šilto vandens, ne šalto, ten dar toks, kad būtų šiltas vanduo. Vandenį gerkit visą laiką tik tai šiltą. Ir išgerkit stiklinę vandens. Tai va, įsivaizduokit, jūs einat gatve, dar kažkur tai bachus įmanėt parūkyti. Op, reikia stiklinę vandens išgerti, nes pas jūs jau yra disciplina, pas jūs yra tvarka. Jūs turit, op, ir nuo to noro, nuo velnės jums tas, sako, davai, pamaitink mane, parūky greitai. O tu negali rūkyti, nes tau reikia dar vandenį išgerti, supranti. Ir tu tada ką, eini ieškai, eini perki buteliuką, žiūri kažkur tai, pas tave atsiranda distancija. Nuo to noro parūkyti, iki to, kol tu rūkysi. Ir tu, kol tu surasi to vandens, kol tu atsigersi, tu jau tada suvoksi, kad blembački, palauk, aš va 3-5 minutės užsimaniau rūkyti, bet aš 3-5 minutės aš nerūkiau. Tai palauk, gal aš galiu dar palauk 10-15, gal 20 minučių galiu palauk. Ir pradedi save kontroliuoti pats, bet turi norėti mesti rūkyti, nes daugelis žmonių yra on taip paskendę, kad sako, nu aš tiesiog neįsivaizduoju, man tai labai, man tai patinka, man tai teikia malonumą ir taip toliau. Nu, aš nežinau, man teikia malonumą sportas, vaikščiojimas, judėjimas, bendravimas, aplamai gyvenimas, sveikas gyvenimas, man teikia malonumą. Man šitas mėšlas jisai visiškai neteikia malonumą. Aš 30 metų nerūkau ir negeriu, taip kad jaučiuosi puikiai. Tai va, draugai, ir tas pats jums sakau, prieš kiekvieną surūkant cigaretę, išgerkit stiklinę vandens. Ir tada pamatysit, atsiras distancija, atsiras pasidarykit discipliną savyje ir atsiras distancija ir viskas bus gerai. Buvau Ispanijoje tarp kitko irgi, tai va dariau tatuiruotės, tai žmonės irgi paklausė, du iš ryto atėjo viskas neberūkė, dvi savaitės buvau, tai tas dvi savaitės jie neberūkė, aš manau, kad jie ir toliau neberūkė, nes, nu, ta prasme, jie suvokė, sako, ble, koks aš durnius, sako, taigi aš, va, sako, irgi nusimaniau, atsirado distancija, viskas, aš pradėjau, galiu save kontroliuoti, viskas tvarkuoja, okei, viskas labai fainai, žinai. Tai va, kas iš naujo prisijungė, dar kartą sakau, Antanas sveikas, gyvas, yra Technikos gatvėje, Kaune, vakar buvo posėdis mūsų Kauno skyriaus ir visi mes buvom susirinkę, skambino Antanas kaip tik per tą posėdį ir sakė, kad viskas tvarkoja, viskas gerai. Išsirinkom naują vadą kol kas, nu kaip pavaduotoją Antano ir toliau, dabar toliau dirbam, renkam parašus, priiminėjom vėl žmonės į savo gretas mes Lietuva. Manau, kad mūsų partija šitą tikrai papuls ir kad mes tikrai galėsim toliau eiti į priekį, nors Lietuvoje šiuo metu yra katastrofiškai sumažėję protaujančių žmonių, katastrofiškai, nes visi, kas turėjo smegenų arba kas jų turi, tai greičiausiai arba dirba ir tokie biški paskendė tam visam savo toj kasdienybėj ir jie labai labai nesifišuoja, arba dauguma yra tiesiog išvažiavę į ūsienį. Ir šiuo metu Lietuvoje likę pensininkai, vaikai ir... Žmonės, su kuriais iš tikrųjų labai sunku yra bendrauti ir labai sunku surasti kompromisą, bet mes kažkaip tai bandysim ateityje visą tai daryti. Toliau, Dominika Kaupaitė grįžta namo, kaip jau ir minėjau, galbūt net šią savaitę mes atsivešim.
močiutė va penktadienį parašė prašymą teisėjai, kad skubos tvarka leistų vaiką, nes dar tipo ale ta globos instancija, tai įstaiga turi terminą ten 20 parų apskūst, reiškia sprendimą, jau teismas priėmė sprendimą, kad vaikas turi grįžti namo, o dar globos instancija dar turi 20 parų laiką, kad gali apskūst. Aišku, jai patogu ir apskūst, nes jinai už tą vaiką iš valstybės gauna apie 4000 eurų, įsivaizduojat, išlaikymui. Valstybė skiria globos namam, viską mokymui, važiavimui, judėjimui, beveik 4000 eurų. Įsivaizduojat, kokie tai yra pinigai. 10 vaikų tokių turi, viskas 40 štukų į mėnesį. Kiek vaikas suvalgo, kiek vaikas sunaudoja pinigų tavo. Nu kiek, nu 5, 300, 500 eurų, viskas čia per mėnesį. Visi likusieji pinigai lieka tau. Įsivaizduojat, kaip fainai yra. Turėt va tokius va globos namus, ne? Tai bet čia jau kita medalio pusė, čia jau mes sakau, mes detaliau, kada mes galėsim prie jų prieiti, mes tada galėsim jau daugiau jum papasakoti apie tai, dabar šiuo metu mes negalim iki jų taip desikasti iki tos visos sistemos, iki tų vat, vaikų, ten visų tų teisių ir taip toliau, ir taip toliau. Ką draugai, visiems gero vakaro, meskit rūkyt, meskit gert, pradėkit sportuot, pradėkit judėt, gyvenimas yra iš tikrųjų nuostabus, viskas yra gerai, nenusiminkit niekad, toliau jum reikia pagalbos, kreipkitės į Mes Lietuva partiją, kreipkitės į mane, į kitus mūsų partijos narius, mes visą laiką padedam žmonėm, bet kaip minėjau, mes padedam vieną kartą, jeigu žmogui padedi, o jisai pradeda toliau geria, toliau daro beleką ir vėl šūdų krūvą gaunasi, tada viskas, paliekam ramybėje. Ai, čia vat krašat dėl automobilių taršos tikrintų, tai hebra, nu tai jūs supraskite teisingai, kad čia yra jau, čia yra, nu, iš jūsų melžia pinigus, nu belekai, valstybė, dar sakau, ta barikadų pusė, va tenai va, kur yra, kurioje nesam mes, o ten yra tie nusikaltėliai, visi tie banditai, jie bando visais įmanomais būdais mus dar išžagit, kad atimt viską iš visiškai padaryt taip, kad mūsų gyvenimas būtų visiškai nepakeliamas. Suprantat? Taip kad, sakau, net nežinau, ką patarti, iš tikrųjų. Aš pats, nu, negaliu pasakot kai kurių detalių, kaip aš gyvenu, bet aš gyvenu taip, kad stengiuosi, kad šita sistema man negalėtų nieko padaryti. Tai vat, draugai, laikykitės, visiems gero vakaro, Antanas visiems siunčia linkėjimus, Mes Lietuva partija eina į priekį ir viskas bus gerai. Registruokitės pas mus, stokit į mūsų partiją ir viskas bus gerai. Mes tik tai kartu viename kumštėje mes galėsim daug, daug padarysim. Gerai, draugai, ką, stengsius kiekvieną sekmadienį taip va, palaivint, pasižiūrėsim, kas čia gausis, kaip ką. Kaip ir minėjau, bandysiu paskui įsiaiškit, kaip čia galima bus padaryti, kad galėtumėte ir paskambyti, ir pakalbėti, ir taip toliau. Tai vat, bandysim tokį va padaryti. Viskas, visiems gero vakaro, sėkmės, malonu buvo žiūrėti. Malonu buvo kalbėti, laikykitės.